senelis Šaltis ir Vasara. Senelį Šaltį. Či! Metas. Sakai metas? Metas. Ai. Vat tai divai. Vos kandys nesukapojo mano kailinių. Štai, perdo pusbroliui lauktuvių. Da, gerai perduosiu. Gudusis miškas Mihailai Potapičiui. Metus triusiau, neveltui aš kelionė laikas man. Naujieji metai džiaugs mane aš visiem, visiem vaikam. Naujieji metai džiaugs mane aš visiem, visiem vaikam. Imu draugę ir žaisliukus vaikams dovanėlės. Tegul pošni eglutė bus išskleidų šakelės. Tegul pošni eglutė bus išskleidų šakelės. Senelis Šaltis, ateik čia. Tu? Na ir išgazdinai mane senelį. Aš vos nenuvirėš baimės. Iki vasaros. Vasaros? O kas yra vasara? Šia tau. Vasaros nežino. Tai tamsuolis. Vasaros nežino.
Viena vasarėlė, viena kažką gražią vasarėlę, ant asfalto šilto, šiltutėlė, susirinko daug draugų. Pasakyk, mielasis, kas tai yra vasara? Ach, artistas, pedant artistas, a? Sveikinu jūs su naujaisiais metais, o čia jums dovanėlės. Ačiū, ačiū. Seneli, ar tu pas mus vasarą ateisi? Brangus vaikučiai, pasakykit man, seniai, kas yra vasara? Štai kokia ta mūsų vasarėlė, kur pažersi vien tik žolinėlė. Į saulutę žiūri linksmos gėlės, o vėjelis toks švelnus. La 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 la. Kaip smagu po mišką palastyti, ten šokoja žaliosios varlytės, ten gali drugelį margą vytis. Žolinėliuose Ojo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 j
Norit aš jums dainelę padainuosiu. Vadinasi taip. Kaip smagu po mišką palakstyti, ten šokoja žaliosios varlytės, ten šokoja žalios, ten šokoja žalios. O kaip toliau? Tu. Užmiršau žodžius. Visai tas mūsų senis šaltis kvaištelėjo. Net nuo žiemos atprato. Да!
tamsuolis, vasaros nežino. Kur taip išsiruošiai? Eisiu, gal vasarą pamatysiu. Jėgų jau nebeturiu. Mūsų senis turbūt kvaištelėjo. Kodėl trukdo teismą? Čia mūsų senelis Šaltis. Kas jį leido? Vaikai, kada būna Šaltis? Žiemą. O dabar kas? Vasara. Argi jūs nematot? Aš vasarą norėjau pamatyti, bet nieko nematau. Viskas aišku. Ligonis tirpsta, man bežiūrint. Jį būtinai reikia nugabenti į šiaurę. Vadinasi, senelis Šaltis taip ir nepamatys vasaros. Taip ir nepamatys. O jis taip norėjo pamatyti vasarą. Tyliau, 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 štai. Im ledų, tik never. O žinau, kaip padėti seneliai Šalčiai pamatyti vasarą. Jam reikia atiduoti savo ledus. Na, kaip jaučiatės, a? Puikiai. Vasaros daina dar nenutrūko, kelias mūsų į miškelį suka, gal tenai sutiksime ežiuką, ar zuikutį po eglę. La, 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 la. Mes visi saulutėje įdegę, miškas mus vilioja, uogų kekė, mes pirmės.
galvijų paragauti lekiam, vasarėlė taip dosni. La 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 la. Oi, kas čia? Oi, kas gi čia dabar? Ir kas gi čia dabar? Oi, kas gi čia? Kuku! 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 Kuku? Kuku? Na, ko čia dabar taip kukuoji? Laikas namo. O tu vis dar kukuoji? Oi, taip, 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 taip. Laikas namo. Prašom, senelį, prašom, prašom. Dėkuoju jums, brangus vaikai, kad parojat man vasarą. Aš pats laimingiausias senelis Šaltis pasaulyje. Viešėjau kartą pas vaikus, gal keista jums, tačiau žalius laukus, žalius miškus, žalias žolias mačiau. Žalius laukus, žalius miškus, žalias žolias mačiau. Tirpau nuo karščio pamažu, tikrai keliaut sunku. Į šiaurę šilumą vežu ir šypsenas vaikų. Į šiaurę šilumą vežu ir šypsenas vaikų. Scenarijaus autorius Livanovas, režisierius Karavajevas, dailininkas statytojas Rudačenka, kompozitorius Krylatovas, operatorius Kotovas, dubliažo režisierė Aldona Vedaraitė, garso režisierė Nemira Burkiangagininė, dainas išvertė Ramutė Girkontaitė, redaktorė Lidija Dubauskinė, Lietuvos televizija.